Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Dvyniai – pagrindinis įvykis dvyniams gruodžio 1 savaitę. Patarimas dvyniams apie jų gruodžio mėnesį, bei viena mėnulio žinutė dvyniams apie jų gruodį. Dvyniai panašu, kad gruodžio mėnesį jums gali būti ypatingai aktualūs asmeniniai santykiai, santykiai su šeimos nariais ir taipogi būtent būsto klausimai, viskas, kas susijęs su namais. Bet panašu, kad bendravimo tam tikrose grupėse pas jūs tikrai bus gruodžio mėnesį ir norėčiau pradėti nuo jūsų mėnesio mėnulio žinutės. Jei nutylėjai dėl šventos ramybės, tos ramybės nebeliko, prasidėjo vidinis chaosas. Ir taipogi jūsų patarimui iškrito Lazdų dama, o Lazdų dama yra būtent moteris ugnies stichijos, tai gali būti liūtas, avinas, šaulys,
aplink kurią būtent ir bus sustatyta visa šita situacija. Taip, tai galite būti ne jūs, o būtent moteris, su kuria ir bus tas kažkoks nutylėjimas dėl šventos ramybės ir jūs nuspręsite, kad atėjo laikas išsakyti viską, nebetylėti, nebebūti patogiai. Na, o kitiems iš jūsų šita moteris, būtent ugnies stichijos dama, sako, kad jum patiem teks tapti būtent tokia ugninga gruodžio mėnesį. Ir šita moteris turi labai daug iniciatyvos, jinai geba vadovauti, jinai nebijo parodyti savęs, jinai gali eiti viena, jai nereikia jokio pripažinimo, jinai žino, ko jinai yra verta, ko jinai nori ir kur link jinai eina. Tai labai svarbu jums gali būti gruodžio mėnesį nebijoti būti nepatogia, eiti savo tikslų link, nelaukti, kol kažkas jums kažką atneš ant lėkštutės, taip? Ir būtent tas noras daryti tai, kas jums yra svarbu, tai, ką jūs norite daryti, taip? Ir nesifokusuoti į tai, ką kiti žmonės šneka. Ir būtent išdrįsti nubrėžti tas ribas, išdrįsti pasakyti, jeigu jūsų kažkas tai netenkina, taip, tai šitos dvi kortos papildo vieną kitą. Ir būtent labai svarbu bus, kad jūs iškomunikuotumėt, išsakytumėt gruodžio mėnesį, jeigu jums kažkas nepatinka. Nenurytumėt to, nes anksčiau ar vėliau tai ateis pas jūs po to tam tikrom ligom, taip, ar emociniu valgymu, persivalgymu, tai kad to nebūtų, išsakykite viską tam žmogui ar tiem žmonėm tiesiai šviesiai. Tai dabar pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Kas turite asmeninius santykius, pirmoji savaitė gali būti labai aistringa, jums iškrito lazdų riteris, kuris yra labai ugningas, tai yra ugnies stichija, kuris yra labai judrus, arba jūs turėsite daug judėti, daug keliauti, būti labai aktyvūs, ar jūs daug sportuosite. Gali būti, kad užsidegsite, kažkoksai tai projektas jums bus labai įdomus, bet tie, kurie turi asmeninius santykius, tai panašu, kad santykiuose atkeliaus toks labai aistringas periodas, kadangi šalia jums dar iškrito ir įsimylėlių korta, būtent dviejų žmonių ryšys. Ir ta jūsų antroji pusė būtent gali būti lazdų riteris, tai būtent avinas liūtas šaulys. Šitas vyrukas yra labai ugningas, aistringas, šarmingas ir gali jūs užkariauti pirmąją savaitę, gali jūsų ryšys atsinaujinti, taip jeigu jau buvo priblėsęs. Taipogi tai gali būti tiek jūsų vadovas, darbdavys, tiek žmogus, kurį pažįstate, tiek šeimos narys. Ir kokia situacija būtent su juo tuomet gali būti susijusi. Mes čia matome judėjimą, aktyvumą ir matome įsimylėlius, kurie taipogi gali reikšti pirkimo pardavimo sandorį. Galbūt sėkmingai įsigyta kelionė, automobilis, būstas, taipogi tai gali būti ir svarbus pasirinkimas, nes įsimylėliai yra tie du stulpai tokie, juoda, balta, kairė, dešinė, taip, gali būti, kad jums reikės priimti svarbų sprendimą iš bet kokios gyvenimo srities pirmąją savaitę ir kad priimti tą sprendimą, ar jūs kažkur keliausite, o gal kaip tik jūs priimsite sprendimą ir tuomet jau jums reikės kažkur bėgti, lėkti, tvarkyti viską, kas eina būtent po to sprendimo priėmimo, taip? Galbūt tai bus sprendimas būtent susijęs su šitu vyruku, ar su santykiais. Ar šitas vyrukas jums pasiūlys kažkokį darbą ir jūs mąstysite priimti, nepriimti, rizikuoti, nerizikuoti. Galbūt šitas vyrukas jums pasiūlys rimtus santykius ir jūs mąstysite, ar verta juos priimti ar ne. Bet panašu, kad jūs nuspręsite, kad verta priimti, nes čia mes matome tokį didžiulį užsidegimą, norą gyventi, norą eiti, daryti, atsiranda ta motyvacija, reikalai įsibėgėja. Jūs kažką nusprendžiat ir tie reikalai pagaliau vystosi toliau, jūs matote, kad kažkas auga, kad kažkas plėtojasi, taip. Tai gali būti kelionė su to vyruku, gali būti pasiūlymas iš to vyruko, gali būti, kad kažkokia tai sąjunga su šito vyruku, kuri padės kažką išplėtoti ar padaryti teisingą sprendimą, taip. Tai labai produktyvi pirmoji savaitė. Būtent rodanti, kad turėsite ar užsidegimo, motyvacijos, noro gyventi, noro eiti daryti. Tuomet antroji savaitė, čia būtent ir gali būti ta, kai negalima bus nutylėti. Jums iškrenta netgi
Du penketai tai yra kardų penketas ir lazdų penketas. Kardų penketas dažniausiai rodo nesutarimus, ginčius, kai mes bandome kovoti už tiesą, kai mes norime kitiem įrodyti, kad mūsų pasirinkimas, mūsų mąstymas yra teisingas, taip. Na, o lazdų penketas gali rodyti konkurenciją. Ar jūs su kažkuo konkuruojat, ar kažkas mato jūs kaip priešininką, konkurentą. Gali būti situacija vėlgi, kai turėsite daug veiklų ir pats turėsite plėšytis tarp daugelio įvairių sferų, reikia nuvažiuoti ten vaikus į būrelius nuvežti, reikia po darbų dar kolegom kalėdines dovanas supakuoti, reikia dar namus sutvarkyti, reikia dar pasiruošti šventėm, taip. Įvairiausios tokios situacijos, kur atrodo, kad plėšo per visus kampus, taip. Ir gali būti būtent, kad dėl to jūs būsite suirzę ir atsiras kažkoksai tai konfliktas. Ypatingai tie konfliktai gali būti šeimoje, nes mes matome toliau taurių 10, kuri būtent dažniausiai ir susijusi su žmonių grupe, dažniausiai su šeima ar kita bendruomenė, taip. Tai gali būti, kad būtent šeimoje bus kažkas, ką jūs norėsite sustabdyti, kad būtent nenutilėti šį kartą, o galutinai išsiaiškinti. Ir toks jausmas, kad jūs išsiaiškinsit, taip, nes tie penketai atkeliauja į 10 ir ne į šiaip 10, o į taurių 10. Tai mes turime tam tikrą, sakykime, pokytį pagal penketus ir tas pokytis atveda į sėkmingą rezultatą, nes 10 jau pas mus yra rezultato korta, taip. Visi šypsosi, galbūt reikėjo jums to konflikto, kad jūs pagaliau išsiaiškintumėt, kad jūs išgirstumėt viens kitą, taip. Anksčiau galbūt jūs prarydavot, nesakydavot nieko, tas žmogus negaudavo grįžtamojo ryšio, jisai nesuprasdavo. Galbūt jums reikia tos aštrios diskusijos, kad pagaliau, sakykime, atsimerktų ar kitas žmogus ir jūs galbūt suprastumėt kito žmogaus tam tikrus poreikius ar pastebėjimus, taip. Taipogi tai gali būti, kad jūs kovojate už teisybę, jūs kovojate, kad gautumėte geriausią rezultatą, pirmą vietą ar studijose, ar darbe, taip, kad rezultatas būtų aukščiausias, kad jūs būtumėte rezultatyviausi, efektyviausi. Ir jums pavyksta tai gauti, taip iškrenta taurių 10, galbūt net kartu su šeima po to pasidžiaugsite tuo rezultatu, kurį jūs taip sunkiai kovojate už jį, būtent, sakykime, darbo sferoje ar savo versle. Tai bet kokiu atveju, taip, mes turime tas krizes, tuos iššūkius, per kuriuos mes turime praeiti, kad gautume kažkokį tai sėkmingą rezultatą, kad kažko pasimokytume. Tai antroji savaitė pas jūs gali būti ta, kai jūs bandysite kovoti už teisybę. Tik kardų penketas yra ta korta, kur taip, kiti žmonės tampa nuginkluoti, bet kas seka po to, greičiausiai tie žmonės nelabai norės su jumis bendrauti. Tai jeigu jūs taip labai stipriai užsispyrusiai bandysite įrodinėti savo tiesą namuose, rezultatas gali būti ne per geriausias. Jeigu tai yra kažkokie tais melagingi kaltinimai, kur jūs nesate tikrai kalti, taip, ir tai yra darbinė galbūt sfera, tuomet gerai, jūs įrodinėkite savo tiesą, jūs pasieksite savo rezultato. Bet jeigu tai yra, sakykime, buitinė situacija, kur žinote, kad jūsų antroji pusė liks prie savo nuomonės, o jūs liksite prie savo nuomonės, pamastykite, ar reikia tą harmoniją griauti, taip. Dažniausiai šeimoje neveikia tas patarimas, sakykime, kad kovokit už tiesą, svarbiausia išlikti teisiu, taip. Dažniausiai šeimoje labiau yra svarbu turėti tą harmoniją. Tai tiesiog pamastykite, ar verta kovoti toje situacijoje ar ne. Įjunkite savo sąmoningumą, taip. Labai gerai kontroliuokite savo emocijas būtent antrąją savaitę. Jeigu šeimos narys peržengia ribą, žinoma, pasakykite, iškomunikuokite. Bet neikite, nestovėkite ant savo to sakinio iki paskutinio kraujo lašo. Iškomunikuokite ir leiskite tam žmogui tą informaciją suvirškinti ir toliau jau nebesiginčykite, taip. Jeigu tai liečia darbinę sferą ir tai yra kažkokie tai kaltinimai, kovokite iki paskutinio, kad liktumėte teisūs, kad įrodytumėte savo tiesą, taip. Tai labai svarbu būtent nuo situacijos, bet jūs išeinate į 10. Tai panašu, kad viskas pas jūs susitvarko į gerąją pusę ir
jums va tos va kovos reikėjo. Tuomet trečioji savaitė pas jūs toks jausmas, kad bus susijusi su naujom pradžiom, su naujom idėjom, kažką norėsite realizuoti. Jums iškrito netgi 2 didieji arkanai, kvailys ir magas. Kvailys pas mus nulinė korta, tai rodo kažką nuo nulio, kažką netikėto, kažką ekspromptų, netgi gali būti kažkokia tais kelionė. Ir magas pirmoji korta, kuri vėlgi rodo kažkokią tai pradžią, taip, naują startą. Dažniausiai magas rodo tam tikrą individualumą ir kvailys dažniausiai rodo individualumą. Tai reiškia, kai jūs kažko imatės vieni, galbūt jūs antrąją savaitę palaikymo kažkokio nesulaukėt ir jūs nusprendžiat, kad gerai, kiti nepalaiko, bet aš to noriu ir aš darysiu tai, ką aš noriu, taip, nesvarbu, ką kiti sako. Apskritai magas valdo visas 4 stichijas - ugnį, orą, vandenį, žemę. Tai reiškia, jums užteks ir jėgų, ir šarmo, ir kompetencijų, ir patirties įgyvendinti tą savo tikslą, tai tikrai eikite drąsiai, darykite, ypatingai puikia savaitė komunikacijai, nes magas yra nuostabus oratorius, jisai moka įtikinti žmonės parduoti prekes, parduoti paslaugas, įtikinti, kad reikia imtis jo problemos sprendimo varianto, taip. Puikiai pristatinėja prezentacijas toks žmogus, puikiai dėsto savo mintis, gali būti geras mokytojas. Tai vat nuostabi savaitė tokiems dalykams, o kvailys prideda to unikalumo, kad jūs esate unikalus, kad jūs save pateikėt kažkaip kitaip, kad jūs bandot rizikuojat, jūs nesižvalgot į praeitį, kur jūs ten nudegėt, jūs einat ir darot, taip. Tai vat nuostabios kortos ir šalia jums dar iškrenta monetų ketvertas, o monetų ketvertas yra santaupų korta, tam tikro fundamento, taip, vat būtent mes matome šitoje nuotraukoje, vat būtent šioje iliustracijoje mes matome būstą, vat tą vat fundamentą, mes matome tvorą su spinom, tai yra tam tikra komforto zona. Tai galbūt iš tos komforto zonos jūs išdrįsite išeiti dėl tos naujos pradžios, kuri jums čia nusimato. Taip, yra kažkokia galimybė ir jūs išeinat iš to komforto zonos. Jūs nelaukit, kol jums ant lėkštutės kažkas kažką atneš, jūs einat, bandot daryti, kalbėti, siūlyti, taip. Taipogi tai gali būti, kad tas naujas projektas bus susijęs kažkaip su jūsų santaupom, investicijom, ar jūs savo santaupas tai naujai pradžiai panaudosite, ar va tai kelioniai, taip, dokumentų ruošimui. Ar jūsų ta nauja pradžia bus susijusi su persikraustimu į kitą vietą, vat visi būsto reikalai, taip, ar jūs bandysite kažkaip atnaujinti savo būstą, daryti kažkokį tai remontą, naudosite savo santaupas tam. Ar kaip tik jūs nuspręsite, kad atėjo laikas kurti va tą fundamentą, daugiau taupyti, daugiau investuoti, ar rasti kažkokį naują darbą, kuris jums padėtų susikurti tą fundamentą, taip. Tai vat ar jūs susifokusuosite į tą taupimą, tas naujos pradžios bus susijusios su va tuo vat fundamentu. Ar tai bus kaip tik, kad jūs panaudosite tą savo sukauptą kapitalą va tom naujom pradžiom kelionėm. Bet kokiu atveju visos 3 kortos rodo puikias perspektyvas, ypatingai jeigu jūs nepabijosite išeiti iš už vat šitų ribų, taip, nes kartais šita moteris gali būti per daug įsikibusi į tą savo komfortą ir jinai save apriboja nuo va tų vat įdomių, unikalių idėjų, ypatingai priimtų ekspromptų, taip. Tai jeigu jūs išsilaisvinsit iš šitų grotų, tai jūs galite turėti naują puikią pradžią. Bet čia galioja tik tiem, kurie visada labai įsikibę į savo komfortą ir nenori jo paleisti. Jeigu jūs kaip tik esat žmogus, kuris visada pasiruošęs rizikuoti, tai šita korta gali jums rodyti, kad tiesiog ta jūsų rizika bus susijusi ar su persikraustimu, ar būsto pardavimu, pirkimu. Jūsų santaupos kažkaip gali padidėti, taip, finansiniai reikalai sustiprėti, pagerėti. Tiesiog 3 savaitė pilna va tų naujų perspektyvų, taip. Tuomet paskutinioji savaitė jums iškrenta kardų 9, o kardų 9 yra nerimo korta.
Kai šita korta iškrenta, jinai rodo, kad galite per daug galvoje sukti minčių, ypatingai naktį, ir tai jums gali neleisti užmigti, pakelti, padidinti jūsų nerimo lygį, kas nėra gerai. Visa tai veda į migrenas, aukštą kraujospūdį, nugaros surakinimą, visa tai, ko mums nereikia. Ir kai šita korta iškrenta, yra labai svarbu, kad arba keičiame situaciją, arba keičiame požiūrį į situaciją, jeigu tos situacijos patys niekaip negalime keisti, daryti jai įtakos, taip? Jeigu ne nerimas, tai kardų devynetas gali rodyti tiesiog naktinį darbą, kad jums dienos metu neužtenka laiko ir kad jūs darysite, veiksite kažką naktimis. Ir taipogi jums iškrenta taurių trejetas, tai yra kompanija žmonių, tai nėra vienas žmogus, tai vat kažkokia situacija, kas jums kels nerimą, ar kur reikės dirbti naktimis, vat šita visa veikla bus susijusi greičiausiai su grupė žmonių, ne tik su jumis. Tai gali būti jūsų šeimos nariai, tai gali būti jūsų vaikai, tai gali būti jūsų kolegos bendradarbiai, tai gali būti jūsų grupiokai, kažkokia tai kompanija žmonių. Gali būti ir šventė, galbūt jūs pergyvenate dėl kažkokios šventės, taip, kaip jai pasiruošti, kaip gražiai atrodyti, ką aš ten veiksiu, ką aš sakysiu, gal geriau neiti, gali būti net ir tokia situacija, taip. Ir taipogi iškrenta didysis arkanas imperatorius. Tai vat imperatorius žmogus valdžioje, žmogus, kuris gali mus kontroliuoti. Galite šalia savęs turėti tokį imperatorių. Ir čia galbūt bus jo vadovaujama komanda, kurią jūs priklausysite ir reikės paklusti imperatoriui ir jūs, pavyzdžiui, matote, kad trūksta laiko ir jūs darysite tam tikras užduotis naktį. Gali būti, kad imperatorius yra kažkokios tai valstybinės institucijos ir kartu su būtent ta grupė žmonių jūs bandysite sutvarkyti kažkokius tai popierizmus, reikalus, dokumentus, taip gauti leidimus kažkokius. Imperatorius gali būti jūsų tėtis, jūsų senelis, jūsų darbdavys. Gali imperatorius reprezentuoti ir valstybinės institucijas. Bet taipogi, jeigu šalia savęs neturite tokio imperatoriaus, tai imperatorius gali reprezentuoti jūs. Net jeigu esate moteris taipogi gali atkeliauti į tą vyrišką energiją, kai jinai turi prisijimti ant savo pečių didesnį kiekį atsakomybių, įsipareigojimų. Tai gali būti verslas. Tai gali būti, kad jūs turėsite būti atsakinga už tam tikrą grupę žmonių. Na, pavyzdžiui, jūs esate efektyviausias darbuotojas ir jūsų vadovas išeina atostogų ir jūs suprantate, kad dabar jūs vadovybei turėsite atsakyti ne tik už save, bet ir už visą grupę. Taip jūs pavaduojate savo grupės vadovą. Tai gali būti, kai, pavyzdžiui, turite ne vieną vaiką ir, pavyzdžiui, žmona kažkur tais iškeliauja, taip, kažkokie tais reikalai kitą mieste ir ant tėčio lieka visa ta grupelė žmonių, visas tas būrys ir vyrui su ta grupelė yra labai sunku namuose vienam susitvarkyti. Kažkas susiję arba su naktiniu darbu, arba su nerimu, su švente ar kažkokia grupė žmonių ir imperatorius gali rodyti, kad arba jums teks prisimti didesnį kiekį atsakomybių ir jūs pergyvenate, kad su jomis nesusitvarkysite, galbūt kažką apmokyti taip, ar už kažką būti atsakingų darbe, ar namuose, net, pavyzdžiui, augintinio įsigijimas, taip, ar kažkokios tai, ar paskolos naujai pasiimtos, taip, vėlgi atsakomybių kiekis ant pečių jau taip stipriai padidėja. Gali būti, kad kažkoksai tai verslas ir čia jūsų tie 3 darbuotojai ir jūs pergyvenat, ar jums pavyks, sakykime, juos išlaikyti, sumokėti laiko atlyginimus ar ne. O galbūt jūs pergyvenat, ar tas imperatorius jūsų grupiai žmonių parašys gerą pažymį, galbūt tai yra kažkoksai tai projektas universitete, ar tai yra būtent leidimas iš valstybinių institucijų, kažko tai laukiat, ar to imperatoriaus pritarimo. Taip, nes reikia tam imperatoriui įtikti, imperatorius daro taip, kaip jisai nori, ar jūs pergyvenat dėl didesnio kiekio atsakomybių ant jūsų pečių. Tai netgi gali būti situacija, kad taurių trejetas gali rodyti meilės trikampį,
ir kad jūs pergyvenat, kad jūsų vyras nėra toks jau ištikimas ar kad jisai mėgsta parodyti dėmesį kitom moterim ir jūs pradedat sukti mintis galvoje, tai va čia gali būti ta situacija, kai jūs turite tapti lazdų dama ir prisimti atsakomybę už tai, kad jūs atsidūrėt šitoje situacijoje. Ir nenutilėti dėl šventos ramybės, neapsimesti, kad jūs to nematote, o pradėti spręsti tą situaciją, imtis kažkokių tais veiksmų ir kažkaip visą tą situaciją pagerinti, taip. Tai gali būti va tokios įvairiausios situacijos paskutinę savaitę, kur arba reikia pritarimo, arba reikia už kažką būti atsakingu, ar už tą grupę žmonių, taip, ar reikia dirbti naktimis, nes imperatorius netikėtai jums padidino darbo krūvį prieš naujus metus, taip, kad viską reikia užbaigti čia, visas ataskaitas paruošti, taip, tai įvairiausios va tokios situacijos, tai labai svarbu būtų, kad jūs nestresuotumėt, jums reikia arba keisti pačią situaciją, arba požiūrį į situaciją. Nes visos mūsų ligos visų pirma tai keliauja nuo streso ir nerimo, tai bandykite kažkaip rasti praktikos, kurios jums padėtų nusiraminti ir atsipalaiduoti. Taip, ir dar kartą prisimenam jūsų patarimus. Būtent lazdų dama, moteris, kuri imasi iniciatyvos, yra proaktyvi, nebijo parodyti savęs, nebijo nubrėžti ribų, nelaukia, kol kažkas kažką atneša ant lėkštutės, imasi iniciatyvos. Jei nutilėjai dėl šventos ramybės, tos ramybės nebeliko, prasidėjo vidinis chaosas. Ir vat gruodžio mėnesį jūs to vidinio chaoso turite vengti. Čia mes matome moterį, kurios galvoje sumaištis, čia mes matome moterį, kurios galva subadyta daug kardų, tai rodo tą pačią sumaištį. Tai vat šitos būsenos jūs turite vengti visą gruodžio mėnesį ir to išvengti jums padės va ta iniciatyva, tas proaktyvumas, kad jūs nusprendžiate, kad viskas dabar priklauso nuo manęs, nuo mano požiūrio ir aš esu atsakinga už savo gyvenimą ir aš nusprendžiu, kad taip, atėjo metas tai keisti, kadangi manęs tai netenkina. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį, sveikinu su artėjančiomis gražiausiamis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems jį galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi primenu, kad juodasis išpardavimas elektroninėje parduotuvėje galios iki gruodžio 5 dienos. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.